Legendinė juosta Vienas namuose jau ilgametė tradicija ir kalėdų simboliu tapęs filmas ne vienoje šeimoje ar draugų rate. Kaskart jį įsijungus dėmesį patraukė vis kiti dalykai – aplinkos ir interjero detalės, dialogai. Tačiau ar esate pastebėję logikos klaidų? Kaip tik jų šioje kultinėje juostoje netrūksta. Pristatome kelias iš jų ir garantuojame, kad kitą kartą žiūrėdami šį filmą ieškosite kūrėjų paliktų nesusipratimų. Plėšikas Marvas lipa juoda mase išteptais laiptais, nuo kurių įsipurvina pėdos. Jam užlipus ant paslėpto vinies, Marvas sugriebė savo už pėdos ir krenta ant grindų, o jo pėda, kaip matoma, yra visiškai švari. Kai Kevinas oriniu šautuvu šaudo į sustatytą žaislinės figūrėles, pro ginklo taikiklį ji žiūri užmerkta akimi. Kai Kevinas apsipirkinėja parduotuvėje, į krepšelį jis įsideda tait skalbiklį. Jam einant namo plyšta maišai ir visos prekės pabyra ant žemės. Tačiau tarp jų minėto skalbinių skyšio nematyti. Kalbant apie tą pačią sceną, akivaizdu, kad Kevino namo nešami pirkinių maišai labai lengvi, nors berniukas pirko pieno ir daugybę kitų nemažą svorį sudarančių maisto produktų. Prekiams pabirus ant šaligatvio galima pamatyti, kad visos produktų dėžutės yra tuščios. Kevino šeimai grįžus namo, berniukas prieina prie lango ir pro jį pasižiūri į laukę savo artimuosius apsikabinantį senolį. Pagal lango padėtį name, pro jį Kevinas turėjo matyti šoninį kiemą, tačiau akivaizdu, kad berniukas žiūri į gatvę esančią namo priekyje. Kevinas nusprendžia pasipuošti eglutę ir nusipjauno kieme stovėjusios žalias karės viršūnę. Internete filmo gerbėjai dalyjasi pastebėjimais, kad namo tempiama viršūnė yra gerokai mažesnė, nei jau papuošta eglė. Po itin jautraus pokalbio su bažnyčioje sutiktu iš pradžių paėmė kėlusių senoliu, Kevinas laikrodžiui sumušus 21 valandą įskuba namo. Tik akiliausi filmo žiūrovai pastebėjo, kad bėgdamas link jų berniukas mūvi vienas kelnes. O pasiekęs namus ir juos įžengęs, jis jau su džinsais. Kevinas iškart skuba ruošti spastus blogiukams ir tikrai neturi laiko persirengti. Tačiau kažkokiu stebuklingu būdu, arba tiesiog dėl stilistės klaidos, jis vėl mūvi tas pačias kelnes, su kuriomis bėgo namo.